pokalbis su dienos svečiu. Ilgai lauktas ir sulauktas pokalbis su dienos svečiu prasideda čia, RS2 studijoje, ir šiandieną sveikinuosi su grupės Biplan lyderiu Maksu Melmanu. Sveikas, Maksai. Labą dieną, malonu girdėti jūs. O, man taip pat tave smagu girdėti, ir kaip girdžiu iš balso, pavasario nuotaikos jau yra, kaip pavadinkim, įjungtos, ar ne? Tai, ko gero, pažiūrim pro langą ir pamatom, kad iš tikrųjų pavasaris atėjo pagaliau. Labai smagu, kad ir visiems be abejo smagu. Na, o pokalbį norėčiau pradėti nuo be abejo šviežiausių naujienų. Atkeliausite į Šiaulius jau balandžio 26 dieną, 19 valandą, Saulės koncertų salę su Amore turu. Tad pasakyk mums, kuo šis turas yra išskirtinis ir kuo jis yra galbūt ir kitoks? Jo, iš tikrųjų labai labai laukiam pasimatymo Šiauliuose su Šiaulių klausytojais. Šis turas yra akustinis. Vat tuomas, ko gero, yra išskirtinis. Mūsų dainos skamba šiek tiek kitaip, mes bandom savo pasirodymuose sudaryti tokią atmosferą, šeiminišką tokią, ar ne? Mes bendraujam, mes kalbamės, mes laukiam kažkokių replikų iš klausytojų, tarp dainų, mes laukiam klausimų ir mes norim jaustis, tarsi mes esam susėdę virtuviai, svečiuose arba klausytojai atėjo pas mūsų virtuvę. Kalbamės, geriam arbatėlę ir dainuojam dainas. Tai vat, ko gero, šis turas yra, skiriasi nuo to, kad jis yra šiek tiek jaukesnis. Be sienų. Tarkim, jo, tarkim, mūsų įprasta programa, jinai yra trankesnė ir, nu, ko gero, pašėlti norisi. Vat, o šita yra jaukesnė vasvos. Bet kurioj galime taip pat pašėlti, bent jau ramiai, manau. Be jokios abejonės, jo. Ir beje, kalbame apie Šiaulius, tad kaipgi vertini Šiaulių publiką? Mes labai, labai mėgstam koncertuoti Šiauliuose ir aš dabar nebandau kažkaip įtikti dėl to, kad kalbam jūs eterį, bet iš tikrųjų labai, labai, labai mėgstam, kadangi Šiauliai tai yra, mes visą laiką jupaujam, kad Šiauliai tai yra toksai Lietuvos Manchesteris muzikinis. Ir publika čia yra, na, iš tikrųjų išranki, žinanti ką eina ir ko eina klausytis, ir bent jau į mūsų koncertus ateina, nu, pakankamai gausiai. Vat, ir, na, tas ir pamalonina irgi. Supratau. Na, ir negaliu nepaklausti apie būtent jūsų Biplan pastarųjų mėnesių naujieną, kuri greitai tapo, pavadinkime, hitu. Ir tai yra be abejo Amore. Ir per kelis mėnesius jis vien YouTube peržiūrėtas daugiau kaip 260 tūkstančių kartų ir vis dar tebeskamba radijos stotise, žinoma, žmonių galvose. Ir ar šią dainą specialiai sukūrėte filmui Valentinas vienas, taip? Tu mane dabar šiek tiek nustebinai, kadangi nežinojau, kiek ten peržiūrėtų buvo. Vat peržiūrėtų, tai aš ir pat žiūriu ir sakau, oho, va čia tai geras. Tai va. Supratau. Jo, šita daina, istorija šitos dainos yra pakankamai tokia įdomi. Jo, tai buvo sukurta, tarkim, bendradarbiavimas dėl šitos dainos prasidėjo su Donatu Ulvidu, režisierium Valentinas Vienas, dar gruodžio mėnesį praeitais metais. Tiesiog mes su juo pasigaminom ir jisai norėjo, kad mes parašytumėm dainą. Įrašytumėm dainą būtent jo filmui, o kadangi mes pakankamai seniai su Donatu esam pažįstami ir jisai yra mūsų klipo labas rytas režisierius, taip. Jisai tada dar buvo Džiokas, o mes tada buvom tokie žali muzikantai. Va, tai dėl to tas bendradarbiavimas kažkaip tai labai, labai buvo malonus ir kažkaip viskas taip klostėsi labai, labai fainai. Mhm. Ir sausio pabaigoje gimė daina Amore. Jo. O būtent kai ją kūrėte, ją galvojate, kad kūrėte vien tik tai filmui ir turbūt nesitikėjot tokios didelės sėkmės? Nežinau. Ne, nemanau, kad tai yra projektinė daina. Prasme, projektinė, taip, konkrečiai projektui, vat tokiam ar tokiam. Kiekviena daina mūsų sukurta, vis tik tai mes galvojam apie, pirmiausia, apie dainą.
Va, tiesiog buvo, galbūt šiuo atveju buvo reikiamų laikų, reikiamoj vietoj, reikiamas paprašymas sukurti va tokią ir tokią dainą. Aha. O sakyk, tada, kada vyko šios dainos gimimas, visi biplanai jau buvo pajutę pavasario, ar jau ruošėsi ir laukė pavasario, o galbūt visiems galvoje pradėjo kirbėti vienas jausmas, tai meilė. Kaipgi buvo? Oi, ko gero, mes jau pavasario laukiam nuo gruodžio. Ilgai laukto pavasario. Ne, tas jausmas, meilė, amore, aš manau, kad jisai visą laiką, tai yra kažkoks tai variklis visos kūrybos, viso gyvenimo. Bent jau mano nuomonė, tai meilė tai yra apskritai variklis viskuo, ką mes darom. Mhm. Na ir žvelgiant pas mane bent jau į mediateką, galiu drąsiai ir patvirtinti tą dalyką, kad taip meilė pasireiškia bent jau pas jūs dainuose tikrai daug kur. Taip, iš tikrųjų yra taip, na, vėlgi. Tai sąlygoja tas, kad meilė tai yra, nu, ko gero. Be meilės mes nieko. Supratau. Kągi, dėkoju tau už atsakymus ir kad jau prabilom apie šį puikų nuostabų kūrinį, pasiklausykime jo ir studiją sugrįšime po muzikinės pertraukėlės. Tad iki greito. Liuks. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime pokalbį su dienos svečiu ir kągi. Taigi, Maksai, pakalbėkime apie Biplan. Scenoje esate jau daugelį metų, tad saky, kaipgi keitėsi Biplan per visus tuos metus? Jo, iš tikrųjų, scenoje esam nemažai, tas ir mūsų labiausiai stebina. Nes kai mes pagalvojom, kad šiais metais mūsų kolektyvui jau bus 18 metų, tai kažkaip jaučiamės dinozaurais. Pilnamečiai, taip. Jo, nors iš tikrųjų jaučiamės, mes galvojam, kad mes esam jauna ir perspektyvi grupė. Vis dar, taip. Jo. Vat, kai keitėmės, nežinau, sudėtinga atsakyti tą klausimą, kadangi iš tikrųjų velnė žino. Galbūt mes anksčiau buvom šiek tiek naivumo buvo daugiau, bet galbūt Ne taip gerai ir profesionaliai grojom kaip dabar, bet kita vertus tos mintis, kurios tos dainos, kūrybinės mintis, kur buvo, tarkim, pačioje pradžioje, ten taip. Mūsų albumas Banzai, nu dabar į galvą tikrai nešautų. Supratau. O sakyk, per tos... Ne, gerai, nu, tada buvo, nu, kažkas, tai mes dabar klausomės ir galvojom, ai, mes taip galėjom sugalvoti, nieko savo. Bet reikia tikėtis, kad tokių minčių gali dar ir ateityje pasitaikyti. Biplan yra toksai gyvas organizmas, kuris vystosi, kuris kažkaip tai keičiasi ir taip toliau. Aš manau, tokių minčių nebus, bet bus dar kitokios mintis. Aha, dar kitokios, aišku. Taip. O sakyk, per tuos beveik 18 metų, kuriuos metus galėtum išskirti ir apskritai ar galėtum išskirti tokius metus, kurie buvo biplanams patita viršūnė? Ne, sudėtinga man būtų pasakyti. Mhm. Tai viskas tiesiog... Aš nemanau, nes visi metai, visi albumai išleisti ar kažkokie kūrybos periodai, tai buvo brangus, ta prasme, labai, labai savotiški ir nu, ta prasme, taip, nežinau, sudėtinga pasakyti. Supratau. O ar ateityje galime sulaukti kažko panašaus į, tarkime, Anzelmutę? Aš manau, kad jeigu mes kalbam apie dainos populiarumą, taip. Tai mes šiais metais to sulaukėm. Mhm. O galbūt... Nes daina Amore yra pakankamai vykusi. Negaliu sakyti, ta prasme, ir pats savį girt, kad va, jinai yra populiari, bet aš manau, kad jinai pranoksta kai kuriais aspektais Anzelmutė. Jeigu kalbėt apie šį dainą Anzelmutę, tai nemanau, kad mes sulauksim tokios dainos, nes tai buvo daina pokštas. Kurie kaip, nu, daugama žmonių priėmė labai rimtai ir jinai išpopuliarėjo. Tai galiu pasakyti, kad tai nėra mūsų pati mėgstamiausia daina. Aha, o kokia pati mėgstamiausia?
Mėgstamiausios dainos dažniausiai būna tokios, kurios dažniausiai neskamba radio stočių eterį ir nebūna įtais. Aha, tos, kurios paslaptingos, galime sakyti, dainos. Ko gero, taip, taip. Aha. Ir turime klausytojos klausimą. Tad Edita klausė, ar neketinate į savo grupę priimti merginą? Nes, kaip žinia, prieš beratso 3 metus mergina buvo įsiliejusi į jūsų grupę tam tikram laikui. Labai labai ačiū, Edita, už klausimą. Dėl merginos priėmimo į grupę, na, tikrai negalvojam, ir taip asmenu, tai nėra kažkoks klausimas ten labai jau, vat, ar priimsim ar ne. Jo, mergina buvo mūsų grupėj, tai buvo, jinai dirbo su vizualu, didžiai, kaip dabar sakoma. Vat, ir merginos šiaip buvo mūsų grupėj, nes buvo pritarančios vokalistės ar dar kažkas, tai. Bet Bitlanai vis tik tai labiau yra vaikinų grupė. Nepamirškim to. Jo. Taip. Na ir žvelgiant į priekį, kuogi dar planuojate nustebinti klausytojus? Dabar mūsų artimiausi planai vis tik tai yra va, tas mūsų Amore turas, kuris vyksta nuo kovo pradžios ir pasibaigs Vilniui 13 dieną, bus vainikuojantis koncertas Kotrynos bažnyčiai. Vat. Toliau žiūrėsim, yra kažkokių tai minčių, yra kažkokių tai dainų, kur mes dabar jau rašinėjom. Žodžiu, tas organizmas, pavadinimu Biplan, gyvena. Tikrai nenurims, ar ne? Taip. Ir tradiciškai, tavo linkėjimas visiems. Aš norėčiau palinkėti klausytojams tiesiog, nu, to pavasario, kuris pagaliau atėjo, ir kad tas pavasaris buvo ko šiltesnis, ko šviesesnis, ir pasakysiu, ko gero, tą biplanišką jau, mylėkit vieni kitus, ir pas mus viskas bus gerai. Kągi, ačiū tau už pokalbį, ačiū už linkėjimus, ir dar kartą primenu, kad Biplanai Šiaulius atkeliaus jau balandžio 26 dieną 19 valandą ir koncertuos Saulės koncertų salėje su nuostabiu Amore turu. O kalbėjome šioje laidoje su Biplan lyderiu Maksu Melmanu. Dėkoju tau ir iki susitikimo Šiauliuose. Ačiū labai. Iki. Mielą malonu buvo.